final. The key to this game was the second quarter, where we kept the opponent to 10 points, broke the game open, and then again Juventus ran out of people and ran out of gas, and that was the story of the game. Esame patekę, patenkinti patekę į finalą. Rungtynių pagrindinis momentas buvo antrajame kelne, kai praleidome tik 10 taškų ir atsiplėšėme, o po to varžovai šiek tiek pavargo ir tai leido lengviau užbaigti rungtynes. Ar finalai būtų komanda geriau pasiruošusi, jeigu rimčiau būtų pasipriešinę Juventus komandą? Would it be a better preparation for the finals if Juventus was stronger? I would say so, yes. I would say so, yes. Of course. But it's what it is, you know. They suffered a lot of injuries and it's nothing we can change about it. Taip, žinoma, kad būtų geriau, bet yra kaip yra. Jie patyrė daug traumų ir tiesiog taip yra. Markas Blaževičius negavo galimybę pasireikšti tai serijai. Why did Marek Blažević didn't have the chance to play in this series? Because you know, you can only put 12 guys on the block, and that's the reason. Todėl kad rungtynėm galima registruoti tik 12 žaidėjų. Pasirodo, autobusų sustojus, tuo žargonu futbolistų mažiausiai prasileidom. Ką, na, nuotaika pakėlė mūsų jaunasis talentas, bet be abejo, nu tai, kaip sakant, švelniai pasmerkti buvom prieš rungtynės, tai pasmerkti galbūt ne pergaliai, o na, bet man kažko norėti, aišku, per daug. Čia mes žaidėm šiandien, man svarbiausia buvo išrotuoti Vycka per daug ir Bryantas šiek tiek per daug, bet nu, tiesiog nebuvo variantų. Aišku, ir mums reikėjo tam tikrus momentus, ten pasidarėm, tą aikštę pasidarėm, ta mūsų dar toks momentas, ką mes pasidarėm, kurį gal nusinešim į dėl trečios vietos kovos. Tai gal taip, čia ką čia daug kalbėsi. Šiandien buvo moment, kuo galima pasidžiaugti be to Redo Šaukštos pirmų pelnytų karjeros taškų? Aš manau, mes apskritai unikaliai su tais septyniais didžiai vyriais, pataikydami 16-1 trajaką, mes sumetam 75 taškus, tai šiaip tai mes tų kelių atrandam polime, bet ir tai galima pasakyti, čia nu, dar praradom tokių kvailų kamuolių, kur ten nebepagaudavo, bet vėl aš suprantu, ten iš nuovargio Kupšas gaudo, nepagauna kamuolio, ten dar kažkas tai. Tai teigiamų epizodų šiandieną, aš sakyčiau, galbūt buvo labai sunku spręsti, nu labai sunku. Žaidėm pirmas rungtynės liktai devyniese, buvo tas krepšinis to, ko labiausiai norėjo. Paskui ten namuose vėl ten septyni, dabar septyni, labai sunku į tokią seriją žiūrėti taip blaiviai, kaip sakant. Taip norisi atrasti, bet žinot, nu čia toks antikrepšinis gaunasi šiek tiek. Vis tiek situacijos tokios antikrepšinio. Tai labai norisi tikėtis, kad mes, bet svarbu nuotaika, pabaigėm savo gerą nuotaiką. Be abejo, Žalgiris šiandien turėjo labai daug situacijų metimam, nes nu, stovė zonoje, tai čia, nu, sakau, man jinai niekada nepatiko, tik tai stovi dėl to, kad kartais gyvenimas tave priverčia. Tai Žalgiris, aišku buvo, kad daug mes, aišku buvo, kad namuose žaidžia, kad jie gerai pataiko tritaškius, jų akcentai yra, tritaškių metimai, tai be jokios abejonės, jie aišku buvo, kad nu, virš 90 turėtų mes taškų, tai mes buvom švelniai tariant, kaip sakau, iš pat pradžios rungtynių tokie švelniai pasmerkti nepergaliai, bet bet gal Bryantas šiandien sužaidė, jeigu tai pozityviai, šiandien valdymo komandos prasme gal vienos buvo jo solidesnių rungtynių, be poros epizodų, kur ten vėl nutrūko. Bet mes su jo šnekėjom, dirbom tuo klausimu, kad sakau, nu kur, kiek tu gali kainuoti kaip atakuojantis ir kiek tu gali kainuoti kaip žaidėjas. Tai jisai nu, dar pakankamai jaunas. Čia kaip dabar visi šneka, čia jeigu 203 metų, 204, tai jaunas žaidėjas. Tai jaunas dar žaidėjas. Tai gal išmoks tritaškius mes? Nu, įkris gal kada nors.
Išmok neišmoks mesti, bet pataikys, pas jį užeina tie momentai, čia yra toks pavojingas, kaip čia momentas, nes visi galvoja, kad jis gali nepataikyti, bet jis ima ir pataiko, vat sakykime, su Prienai žaidėm pusfinalį, vat ima ir pataiko, tai tada ir gaudik vėją laukuose, tai jis labai priklausomas nuo pirmų dviejų metimų, po to aišku... Mažajam finale dėl trečios vietos nežais tik tai Kariniauskas ir Vaitkus, visi kiti turėtų žai? Nežinau, pirmadienį... Dėl ko daugiausia bejon, dėl Gecevičių? Ir dėl Gecevičius ir dėl to pačio... Poliukėno? Ne, Poliukėnas tai jau praktiškai... Dėl Skučio? Jo, dėl Skučio. Jam kirkšnis, taip ir... Jo, tai, nu, šiandien startinis penketas atėjo ant suolo, galima taip sakyti. Tai... Kol kas yra 7 gyvi žmonės, dėl kitų labai didelės abejonės, pirmadienį išsiaiškins. Tokia vat paprasta situacija. Nelepinam už šiemet absoliučiai, tai nežinau, ten sugebėti. Tai, bet, nu, ką čia dabar, eisim kautis, eisim žaisti, eisim, tai jau bus, nu, vis tiek ne Žalgiris, reikia pripažinti, nu, Žalgiris yra Žalgiris, tai bus kitas varžovas, nesinuojant, nenuvertinant be jokios abejonės, bet tai bus nežinia dar kas, tai... Vis tiek šiek tiek bus lengviau, šiek tiek. Tai mažajam finale būsi tokie kovingi, kaip Plungės Babrungas? Ar dar kovingas? Aš šiandien neminėsiu Plungės Babrungo, nes ruošiuosi iš tikro nuvažiuoti, pažiūrėti rungtynės po sezono, būtinai aplankysiu, kas tokie šilti jausmai atsirado. Gal kažką į komandą surasi naujų žaidėjų? Plungė iš viso, tai Miliūnas žaidė, Vaškys, tai mano bičiuliai, geri vyrai. Tai va, tai Plungiai šilti jausmai, bet šiandien gal paminėsiu kokį Madrido Realą, tai gal Madrido Realas duos kokį biletą, tada nuvažiuosiu ar Barceloną kokią. Tai,